Laidą iš dalies finansuoja Spaudos radio ir televizijos rėmimo fondas. Laida Mokslo langai. Labą dieną visiems radijo klausytojams. Kadangi šiandien Mokslo langai svečiuojasi Vytauto didžiojo universiteto Žemės ūkio akademijos akvakultūros centre, tai laidoje ir pakalbėsim apie šiame centre vykdomą mokslinę veiklą. Tad dabar su malonumu pristatau laidos svečią Vytauto didžiojo universiteto Žemės ūkio akademijos akvakultūros centro vadovą Alvydą Žibą. Labą dieną. Labą dieną. Gal pirmiausia pradėkim pokalbį nuo retai girdimų mokslinių terminų išsiaiškinimo. Kas tai yra akvakultūra? Na, akvakultūra mes suprantam kaip vandens gyvūnų auginimą vandenyje, dažniausiai dirbtinėmis sąlygomis arba tvenkiniuose. Pas mūsų universitete šiek tiek ir plačiau šitą sąvoką suprantama, tai akvakultūra, tai yra vandens kultūra, vandens išteklių tvarus naudojimas, tausus naudojimas, taršos mažinimas, netgi ir pačių išteklių, tokių kaip žuvų sugavimas, paleidimas, sportinė rekreacinė žūklė, vandens tiekimas, valymas, tai visas kompleksas tokių susijusių dalykų, kurie apjungiami būtent akvakultūros terminu. Nuo kada prasidėjo akvakultūros vystymosi istorija Lietuvoje? Lietuvoje akvakultūros pirmieji žingsniai buvo atlikti daugiau negu prieš 150 metų, buvo įrengti tvenkiniai, atvežtos inkubuotos įvairios žuvis ir kuo toliau, tuo ta akvakultūra Lietuvoje plito, buvo įrengti gana dideli stambus žuvininkystės ūkiai, kurie iki šiol dar gyvuoja. Vėliau pradėtos rengti uždaros apytakinės sistemos, nemažai dėmesio skirta introdukuotų žuvų bandymams veisti šičia Lietuvoje, buvo bandymai išveisti ir savas sveistas, pavyzdžiui, šilovoto karpį, buvo tam skirtas ir specialus padalinys žuvininkystės tarnybos, kuris dėja šiuo metu yra uždarytas. Šitas rytis nuolat vystosi ir visą laiką turėjo valdžios palaikymą, kadangi žuvis tai yra toks labai svarbus maisto šaltinis ir visą laiką įvairių valdžių žuvininkystės sektorius buvo palaikomas ir matomas kaip viena perspektyvos. Taip pat ir šiuo metu yra parengta Lietuvos žuvininkystės plėtros programa iki 2027 metų ir ten numatyta, kad žuvininkystėje yra akvakultūra užauginamas žuvų kiekis turėtų padidėti daugiau negu 3 kartus nuo to kiekio, kuris auginamas dabar. O kada akvakultūros centras įkurta Žemės ūkio akademijoje ir kodėl prireikė tokio centro? Žemės ūkio akademijoje akvakultūros centras įkurtas 2015 metų pabaigoje. Centro poreikis atsirado dėl to, kad išaiškėjo labai didelis specialistų poreikis. Lietuvoje ilgą laiką nebuvo ruošiami žuvininkystės ir akvakultūros sektoriaus specialistai. Vyresnieji žmonės, kurie dirbo žuvininkystės ūkiuose buvo parengti daugiausiai Rusijos universitetuose, kai kuriuose kitose užsienio universitetuose, bet laikui bėgant jie pasiekė garbų amžių, su kiekvienais metais vis tų specialistų tampa mažiau. Pastebėta, kad tokių specialistų Lietuvai reikėtų bent po 10, 15, 20 kiekvienais metais, kad palaikytų normalų šito sektoriaus gyvavimą. Užtat ir tas mūsų centras buvo įkurtas, tam buvo gauta ES parama, nedidelis projektas įgyvendintas, suremontuotas universiteto turėtos patalpos, įrengtos uždaros apytakinės sistemos, taip pat įsigyta įranga vandens kokybės stebėsenai, reguliavimui, mikroskopų laboratorija, kas reikalinga taip pat vandens kokybės stebėjimui bei žuvų biologijos stebėjimams, įsigyta visą metodinę literatūrą, po truputį pradėjom ruošti studentus ir vykdyti mokslinius tyrimus. Papasakokit plačiau, kokie žuvų auginimo būdai taikomi ir kokios technologijos naudojamos akvakultūros centre? Mūsų akvakultūros centre yra naudojamos uždaros apytakinės sistemos. Visos jos yra skirtingos, kad studentai galėtų pamatyti privalumus ir trūkumus įvairių sistemų su įvairiais renginiais. Yra tradicinės sistemos su mechaniniais, biologiniais filtrais. Kitos sistemos yra, pavyzdžiui, be mechaninių filtrų, be būgninių filtrų, kur galima pastebėti, kaip biologinis filtras daro teigiamą įtaką vandens kokybei. Taip pat yra sistemų, taip vadinamų, karantininių baseinų, kur galima stebėti žuvis parneštas iš ežerų ar upių ar tvenkinių, nekeliant pavojaus visoms kitoms žuvims auginamoms mūsų sistemose. Taip pat prie universiteto yra keli tvenkiniai, viename iš jų yra įrengtos ir varžos, kur galėtume mes laikyti savo užauginamus reproduktorius. Daugiausiai dirbam su uždarų apytakinių sistemų įranga, bandom pačią įvairiausią įrangą, kuri yra naudoma kitose srityse. Mes pabandom panaudoti šitą įrangą žuvų auginimo procese. Taip pat bandom žuvų jaukus, pašarus, rengiame įvairias rekomendacijas tvenkininėje žuvininkystėje, bet daugiausiai mūsų pagrindinis akcentas tai yra uždaros apytakinės sistemos, jų elementai
tai jų tobulinimas ir žuvų auginimo biotechnologija uždrose pitakinėse sistemose. O kokios žuvys auginamos? O šiuo metu mes turim reproduktorius, kadangi universiteto vadovybės prašymų mes sumažinam auginamų žuvų kiekius ir šių žuvų kiekiui auginti reikiamus energetinius išteklius. Tai anksčiau inkubuodom žuvis, turėdom lervutes, mailiuką įvairių žuvų, bet šiuo metu turim tik tas reproduktorius, tai yra karpis. Patys didžiausiai sveria 16-18 kg, kai kurie buvo iš jų naudoti ir šiluoto karpio veislės išvedimui. Taip pat turim eršketų bandą, yra deimantiniai eršketai. Artimiausiu metu bandysim juos inkubuoti. Taip pat yra šiek tiek sterlių. Esam auginę nemažai žuvų rūšių, daugiausia tiktais bandymams. Vienu metu auginam arktinę paliją, tokia specifinė žuvį, kuri labai panaši į lašišą ir upėtakį. Savo išvaizdą panaši į upėtakį, bet auga žymiai greičiau ir didesnių tankių. Esam išbandę šitos žuvies auginimo biotechnologiją ir norvegų kompanijos užsakymu parengiam tokius pasiūlymus šios žuvies auginimui ir įmonė Noras LT prie Palangos šiuo metu sėkmingai augina šitą žuvį. Paminėjot, kad auginot bandymams. Kokie bandymai daromi? Daugiausiai mes bandom pačią įrangą, kuri skirta yra vandens valymui, uždarų sistemų veiklos gerinimui, pavyzdžiui, tokie keramikiniai membraniniai filtrai arba paprasti membraniniai filtrai. Jie skirti vandenį valyti žemoje temperatūroje, kai biologiniai filtrai nelabai geba išvalyti vandens, nes biologiniam filtre veikia gerosios bakterijos, o tos gerosios bakterijos gyvuoja, kai vandens temperatūra 8 laipsnių arba aukštesnė. O mums, pavyzdžiui, reikia inkubuoti upėtakius ar tą pačią arktinę paliją žemesnį temperatūrą. Tada tos gerosios bakterijos nepakankamai gerai funkcionuoja, nepakankamai gerai išvalo vandenį ir kyla grėsmė, kad vandens kokybė suprastės. Todėl mes pabandėm keramikinius filtrus, membraninius filtrus, kurie leidžia visai kitų principų valyti vandenį ir tiekti ikriukams arba lervutėms labai labai švaro vandenį. Praktiškai viskas didesnis negu 10 mikronų pasilieka ant keramikinių plokštelių paviršiaus ir labai švarus vanduo tiekimas yra lervutėms. Esame išbandę pačios įvairiausios įrangos. Dažniausiai tai būna įvairių įmonių užsakymai, kažkokią tą įrangą pabandyti atskiroms sąlygoms. Gerosios bakterijos vandenį. Jos jau būna vandenį, ar tą vandenį reikia pripildyti gerosiom bakterijom? Reikia užauginti tas gerasias bakterijas, užveisti ir padaryti tokias sąlygas, kad gerosioms bakterijoms aukti būtų palankiau, negu kad toms bakterijoms, kurių mums nereikia. Be abejo, uždarosios sistemos yra ir tokių bakterijų, bet užveisiamos bakterijos rūšis, kurios suvalgo tai, kas lieka nuo žuvų ir padaro cheminius junginius nekenksmingus žuvims, o blogosios bakterijos jos funkcionuoja kažkiek tai, bet jos nedominuojančios. Ir dėl to vanduo yra švalmas tinkamai ir visą laiką žuvis gali aukti normaliose sąlygose. Paminėjot, kokią žuvis auginat. O kokias norėtumėt auginti, bet dar neauginat? Norėtume pabandyti auginti įdomesnės žuvų rūšis, pavyzdžiui, tuna. Jo bandymai atlikti ir užsienio šalyse augina tokią žuvis, bet mes galbūt esam toliau nuo jūros, reikėtų specialiai ruošti jūrinį vandenį tam. Taip pat galbūt arapai pabandyti greitai augančią žuvį, bet sudėtinga atsivežti ją į Europos Sąjungą iš tų šalių, kur šita žuvis gyvena. Jis gali užaugti iki 20 kg per metus. Labai greitai auganti žuvis, bet specifiniai jinai labai sunkiai dauginama yra. Aišku, norėtųsi galbūt ir sungurių veisimų padirbėti. Daug pasaulio universitetų dirba šitoje srityje ir nelabai kam pavyksta, kadangi tai labai specifinė žuvis. Norėtųsi išbandyti daug, bet viską išbandyti nespėsim. Akvakultūra tai yra tokia sritis, kur reikia mokytis visą gyvenimą, tiek mums, tiek mūsų studentams. O kuo šeriamos pas jūs auginamos žuvis? Mūsų sistemos auginamos žuvis yra šeriamos specializuotais pašarais. Žuvis gauna visas reikiamas maistinės medžiagas, vitaminus, mineralus, tam tikrai žuvų rūšiai skirtos. Pagal žuvies dydį yra parenkamas granulių dydis ir pašaro sudėtis. Pavyzdžiui, lervutėms gyvenimo pradžioje reikia duoti artemijas, tai mes susiauginam šitos vėžiagyvus. Taip pat yra startiniai pašarai, kur galima pakeisti vėžiagyvus į žuvų miltų pagrindų pagamintus. Pašarus. Aišku, mes bandom ir savo kažkokias tai technologijas kurti. Pavyzdžiui, bandėm laikyti plačiakakčius uždarose sistemose, tai šios žuvis yra, galima sakyti, vegetarijos, minta tik tas fitoplanktonų. Tai mes bandėm jas maitinti fermentuotom grūdiniam kultūrom. Panašiai kaip gira duodom plačiakakčių lervutėms. Jos išgyveno labai gerai, daugiau negu 90% išgyveno mūsų sistemose. Tačiau vėliau jų augimas nebuvo toks spartus, kaip mes norėjome. Ieškosim būdų, kaip paspartinti. Ieškot ir mokytis galima visą gyvenimą.
pašarus jūs gaminat, taip? Ne, mes pašarų negaminam, mes naudojam pagamintus pašarus, mes tik tais padedam Lietuvos įmonėms, kurios užsiima pašarų gamybą, tobulinti pašarus, jų gaminamus pakeisti, tai sakysim, receptūras. Buvo viena įmonė, kuri turėjo Europos Sąjungos paramos projektą ir norėjo pagaminti antihelmintinius, antiparazitinius pašarus žuvims, tai mes padėjom su receptūra, su priedais, ką reikėtų įdėti į šitas pašarus, kad žuvis auginamas tvenkiniuose neturėtų parazitų ir būtų jų imunitetas stipresnis. Žuvis auginamos dirbtinėmis sąlygomis. Koks jų gyvenimo ciklas? Ar labai skiriasi nuo tų žuvų, kurios auga dideliuose tvenkiniuose? Iš esmės, visi ciklai yra tie patys. Tai tiek uždarose sistemose mes galim užauginti žuvis žymiai sparčiau. Šios žuvis nemato žiemos, jos auginamos yra kontroliuojamai aplinkoj, gauna subalansuotus pašarus, užtat užauginti uždaroje sistemoje galima žuvį kelis kartus greičiau, negu jos natūraliai auktų tvenkiniuose. Pavyzdžiui, karpį, kad užauginti iki 1,5 kg, reikia panašiai 2-3 metų. Uždaroje sistemoje 1,5 kg karpį galima užauginti per nepilnus vienerius metus. Tas pats ir su upėtakiais. Nustengiamas visą žuvį, kurią auginama uždaroje sistemose, užauginti per vienerius metus iki produkcinio lygio. Priklausomai nuo žuvies rūšies, ar tinkamai svoris yra. Upėtakiai ten apie 700-800 gramų, karpio 1,5, gali būti 2 kg per metus užauginama, lyginant su to, kokius svoris pasiekia gamtoj. Skirtumas yra ne keli kartų, kartais net ir 10 kartų. Kokia didžiausia žuvė esat užauginęs? Kiek svėrė? Didžiausia žuvė dar pas mus auga. Mūsų išinku buvo tik karpė, šiuo metu sveria panašiai apie 8-9 kg. Yra ir didesnių karpių, bet mes juos atsivežėme iš Šilovoto žuvininkystės tarnybos padalinio. Paminėjot, kad akvakultūros centras įkurtas 2015 metais. Tai jau tų žuvų turbūt nėra nuo 2015 metų likusių. Kokia žuvų gyvenimo trukmė? Yra likusios žuvis. Yra? Taip, yra eršketai, kurie auga. Jie dabar sveria po 10-12 kg. Mes juos praktiškai nuo pat centro atidarymo esame atsivežę. Atsivežę mažyčius buškaliukus, kurie sveria panašiai po 2-3 gramus. Iš jų užaugo gana didelės žuvis. Tačiau dar jos yra nesubrendusios, dar reikia truputėlį joms paaugti, kad galėtų būti naršinamos. Karpiai, kai kurie yra išlikę nuo centro įkūrimo. Iš tikrųjų, mes centro įkūrimo turėjom atsivežę žuvų, kurios buvo kaip dekoratyvinės. Buvo ir vienas kitas ungurys, vienas kitas sykas. Tačiau, auginant studentams, aišku, tos žuvis ne visada išgyveno. Bet žuvis gali gyventi gana ilgai. Aišku, uždarose sistemose niekas nesistengia tų žuvų ilgai auginti. Jeigu užauginama žuvis iki amžiaus, kai jau jinai gali duoti ikrus, tada paprastai žuvis šitai yra perkeliama į tvenkinius, kur laikomi reproduktai. Ir mes tokių tvenkinių neturim, tai laikom tokias žuvis savo uždarose sistemose. Bet žuvininkystės ūkiai brandos amžiaus žuvis perkelia į reproduktorių tvenkinius ir juose laiko, kadangi tai yra pigiau. Nes uždarose sistemose kainuoja žuvies išlaikymas, reikia ir elektros energijos, reikia kartais šildyti vandenį, kartais šaldyti vandenį, priklausomai nuo žuvies rūšies, reikia pašarų, reikia personalo, kuris prižiūrėtų tas žuvis, nes žuvis gyvena 24 valandas per parą, 7 valandas per savaitę ir 365 paras per metus, net ir daugiau. Praktiškai pas mus visą laiką turi būti priežiūra. Negali sustoti nei elektros tiekimas, nei vandens tiekimas, nei valandai. Aišku, kurios žuvis gali išgyventi ir be deguonies tiekimo, ir be vandens tiekimo tam tikrą laiką, bet vis tik tas sistemas turi funkcionuoti. Ne visada automatinė sistema suveikia, reikia ir žmogus, kad būtų paleistas siurblius ar lapitas, ar pažiūrėtų, ar pakankamas deguonies kiekis yra vandenyje, ar žuvis gerai jaučiasi. Automatizuoti galima tokias sistemas, bet vis tik tai žmogaus priežiūra taip pat yra būtina. Na, mes šiuo metu neturim pakankamai personalo, kad žmonės galėtų būti 24 valandas per parą šičia. Dirbam tokiu minimaliu režimu, kad tik palaikyti sistemų veiklą ir nebūtų rizikos, kad žuvis dėl kažkokio tai priežasčių kristų. Sako, žuvis gyvena 24 valandas per parą. Norit pasakyti, jos nemiega? Galbūt ir dalį laiko praleidžia miegodamas arba ilsėdamas. Jeigu mes duosim joms pašarų visą parą, kas valandas, tai tos žuvis ir maitinsis. Jos pailsės, pavalgys. Dirbtinėse sąlygose galima padaryti visai kitą gyvenimo aplinką žuvims. Net ir upėtakiai gali neršti 2-3-4 kartus per metus, nes naudojant vandens temperatūros pokyčius ir imituojant saulės apšviestumą, sudarant tam tikrą fioto periodą, galima per parą imituoti saulės patekėjimą ir nusileidimą 2-3 kartus, padaryti paros trukmę, sakykime, ne 24 valandas, 8 valandas. Taip galima paspartinti visus procesus. Bet aišku, čia yra daugiau mokslinis darbas su reproduktoriais ir visi daromi tyrimai turi nepakenkti žuviai. Rašydami straipsnius taip pat turim deklaruoti, kad tyrimo metu žuvis nenukentėjo, laikomasi specialių sąlygų žuvų gerovei, yra tam tikros ribos, kurių mes turim laikytis. Prie
Prieš pradedant pokalbį, man teko galimybė apžiūrėti akvakultūros centro kelias patalpas. Jūs man parodėt, kad va čia vidury yra auginamas mailius. Taip. Taip. Kiek jo būna? Mūsų sistemos leidžia auginti iki 2 milijonų vienetų lervučių. Priklauso nuo žuvies rūšies. Tai pavyzdžiui, karpas, jį, ko mes galime auginti iki 2 milijonų lervučių. Paskui tos žuvytės reikia paaugintas perkelti į didesnės sistemas, tai jau mums šiek tiek jau riboja kitų sistemų dydis. Mes galime auginti 5-6 tonų žuvies vienoje sistemoje. Turim sistemą, kur dabar laikom reproduktorius, ten galėtume auginti dar 10 tonų žuvies. Bet mes žuvies pardavimui neauginam, auginama moksliniams tyrimams ir studijom procesu. Įman žuvų charakterį, jos visos skirtingos. Iš visų čia auginamų žuvų, kuri jums labiausiai patinka ir kodėl? Na, be abejo, labiausiai patinka eršketai, kadangi tai labai protinga, žuvis jauki, kantri. Sakoma, kad eršketai gyveno dar tais laikais, kai gyveno ir dinozaurai. Per tą laiką įsivystė ir tokios specifinės jų savybės. Eršketai mėgsta pažaisti, pažįsta žmonės, kurie juos maitina. Labai draugiški, ypač vaikams patinka, kurie atvažiuoja pas mus apsilankyti. Iš visų čia auginamų žuvų, kuri blogiausių charakterių? Na, šiuo metu turim keletą šamų. Šamai visą gyvenimą, plėšrūnai, kanibalai, mažesnieji kenčia nuo didesniųjų, tai užtat juos būtina rušiuoti. Jie mėgsta gyventi šešėlį, kaip ir gamtoj. Aišku, afrikinis šamas mėgsta draugiškai gyventi, gali gyventi dideliu tankiu, bet irgi visų savo specifinių charakterių. Labai didelis kanibalas, ypač kol būna mailiukas, netgi tenka išrankioti stambesnius egzempliorius, juos atskirti, kadangi stambesnieji labai greitai pripranta valgyti mažesniuosius. Kokie moksliniai tyrimai vykdomi akvakultūros centre? Vykdom mokslinius tyrimus susijusius su žuvų auginimo sistemos įrenginiais, jų bandymu. Taip pat nagrinėjom, kokius pašus naudoti žuvims, pašarų sudėti. Dirbam su jaukais, kadangi esu žvejys ir Lietuvos rinktinės vadovas, tai dirbam su keliomis įmonėmis, kurios gamina jaukus, tobulinam jų receptūras. Taip pat žuvų auginimo bei technologijos, pavyzdžiui, dirbam su Norvegų įmonė Noras Watertech ir 2 metus tyrinėjom arktinės palijos auginimo bei technologiją nuo ikriuko iki pramoninio dydžio žuvies. Šitų tyrimų pagrindu įmonė pradėjo veiklą Lietuvoje, prie Palangos yra pastatyta uždara apytakinė sistema, Noras LT kompanija augina arktinę paliją ir jų užaugina gana nemažą kiekį tiek į rinką. Mūsų absolventai augino krevetes, buvo netoli Rumšiškių tokia įmonė Local Ocean ir mūsų absolventai dirbo toje įmonė technologais ir gana nemažai buvo patekta jų užaugintos produkcijos į rinką. Vadimas blyškiosios krevetės, jos per 3 mėnesius būdavo užauginamos nuo mažytės lervutės iki krevetės, kurios svoris siekia 30-40-50 gramų. Mes stengiamės būti naudingi Lietuvos žuvininkystės ūkiams ir žmonėms, kurie turi uždaras apytakines sistemas. Žemės ūkio ministerijos užsakymu kiekvienais metais atliekam vienokius arba kitokius tyrimus. Esam rengę rekomendacijas, kaip įrengti ir eksploatuoti uždaras apytakines sistemas. Taip pat rengiam rekomendacijas, kaip padidinti tvenkinių našumą, kad geriau auktų lervutės, mailiukas ir augintos žuvis. Šiais metais pradam rengti rekomendacijas žuvų auginimui uždaros apytakinėse sistemose bei tvenkiniuose. Tai vėlgi bus didelis ir vertingas darbas, kurio pagrindu bus galima netgi tiesiškai patvirtinti rekomendacijas, kurių laikysis tvenkinės žuvininkystės ūkiai ir uždaros apytakinės sistemos. Kiekvienais metais Žemės ūkio ministerijos užsakymas darom vieną ar kitą tyrimą įvairiose srityse. Tarptautinius projektus turbūt irgi vykdot. Dirbam daugiausiai užsienio kompanijų užsakymu. Tai yra privačios kompanijos, kurios nori atlikti tyrimus. Pas mus yra tyrimai pigesni, lyginant su Norvegija, su Danija. Užtat tos užsienio kompanijos mielai pas mus užsako atlikti vienus arba kitus tyrimus. Daugiausiai dirbam su norvegų kompanijomis, kadangi Norvegijoje yra valstybinio lygmenio priimtas sprendimas perkelti lašišų auginimą iš fjordų į sausumą, į uždaras apytakines sistemas. Tai truks gana ilgai, bet įmonės tam ruošiasi, ieško galimybių pastatyti tokias uždaras apytakines sistemas, kurios naudoja mažai elektros energijos, mažai vandens, kad užauginimo žuvies kaina nebūtų ženkliai didesnė. Tai mes ir padedam užsakomus tokius sprendimus priimti. Koks įdomiausias tyrimas buvo arba užsakymas, kurį jums teko atlikti? Na, įdomiausias tyrimai tai buvo su keramikinės membraninės filtrais, kadangi šitie filtrai padeda vandenį išvalyti esant labai žemai temperatūrai, tada jokios gerosios bakterijos sėkmingai neišvalo vandens, tai mes naudodam įrenginius, kurie yra naudojami vandens gerinimui Singapūre, viešbučiuose. Atvežti tokie keli buvo pavyzdžiai, mes juos išbandėm ir per keramikos plokšteles buvo filtruomas vanduo. Visas
tos dalelės stambesnės negu 10 mikronų, pasilikdavo tų keramikinių paviršių, būdavo nuplaunamas į kanalizaciją, o žuvims patekdavo labai labai švarus vanduo. Tai toks labai atsakingas darbas su gana brangi įranga, su gana brangiais ikriukais, ikriukai iš Kanados. Kiekvienas ikriukas kainuodavo po 10 euro centų. Mes stengiamės išsaugoti kuo daugiau tų ikriukų. Dar bandėm šviesos įtaką žuvų auginimui, vėlgi arktiniai paliai, išbandėm įvairaus spektro apšvietimą rezervuaruose irgi gaus įdomus rezultatai. Pavyzdžiui, žalia šviesa gali sumažinti žuvies stresą, žuvis ramiau elgiasi, mažiau įsisavina deguonies, gali būti auginama didesnių tankių. Tyrimo rezultatai pateikti ir užsakovams. Manau, kad jie sėkmingai naudojasi šitais rezultatais. O augimą kokia šviesa gali padidinti? Reikia nustatyti šviesos kombinaciją. Bandėm patį įvairiausią spektrą, tai rausvos šviesos apšvietimas šiek tiek padidina pašarų įsisavinimą, panašiai kaip ryte, vakare, tokia prieblanda, kai būna saulė besileidžiant ar saulė tekant, žuvis geriau maitinasi. Sudarius tokias apšvietimo sąlygas rezervuaruose, žuvis geriau ima pašas ir geriau juos įsisavina. Ar akvakultūros centras prisideda prie retų ir nykstančių žuvų populiacijos atkūrimo? Aš šiuo metu ne, kadangi šią funkciją turi žuvininkystės tarnyba, jos poskiriai, mes tokiose programose nedalyvaujam, kol kas neturim tokios galimybės, galbūt ateityje bendradarbiausim su žuvininkystės tarnyba ir galėsim kažkiek tai prisidėti prie šitų žuvų išteklių gausinimo. Visiems žuvininkystės ūkiams reikia akvakultūros specialistų išmanančių savo darbą. Vytauto didžiojo universitete Žemės ūkio akademijoje abiturientai turi galimybę tapti akvakultūros inžinieriais. Papasakokit, prašau, plačiau apie galimybę įsigyti šią retą profesiją. Gerai, visi mokantis abiturientai turi galimybę įstoti į bakalauro studijų programą Vandens ir Žemės inžinerija. Ir šioje programoje yra 3 specializacijos, viena iš jų yra akvakultūros inžinerija. Kad įstoti šitą studijų programą, reikia gerai mokintis ir išlaikyti chemijos arba biologijos arba matematikos arba fizikos egzaminas, surinkti reikiamą balų kiekį, kad įstoti į universitetą ir tada galima studijuoti 4 metus. Ištestinėse studijose ilgesnės yra studijos. Ištestinės studijos yra skirtos žmonėms, kurie jau dirba akvakultūros srityje, žuvininkystės ūkiuose, kurie nori pagilinti teorinės žinias ir gauti diplomą šioje srityje. Studentai mokosi hidraulikos, mokslo apie vandens tekėjimą, mokosi hidrobiologijos, vandens tiekimo, nuotekų valymo, be abejo, mokosi šilto vandenio, žuvų veisimo ir auginimo technologijas, pačius įvairiausius dalykus, kurie reikalingi, kad specialistai gebėtų užauginti žuvis, jas perdirbti, kad galėtų aptarnauti sistemas. Taip pat mokinu studentus netgi ir žvejoti, kad jie galėtų nuėję prie upės ir tvenkinio pagauti žuvį, naudojant pačius moderniausius įrankius, įvairius žuklės būdus. Kaip minėjau, esu Lietuvos nacionalinės rinktinės vadovas ir su plūdinės žuklės rinktinė mes 2019 metais tapom Europos čempionais. Tai turiu ką studentams taip pat pasakyti, papasakoti. Organizuojam studentams mokomąsias žuklės, turim įrangą, kurią studentai gali pasinaudoti ir turim galimybę netgi studentų komandą, kad jinai dalyvauti Lietuvos čempionate. Po studijų studentai gali dirbti ir žuvininkystės ūkiuose, akvakultūros sistemose, žuvininkystės tarnyboje, aplinkos apsaugos srityje, Žemės ūkio ministerijos, žuvininkystės departamente. Be abejo, šitas sektorius reikalauja mokintis visą gyvenimą. Todėl studijų metu dauguma studentų pamėgsta auginti žuvį ir tai tampa jų gyvenimo būdu. Mūsų absolventai augina ne tik tai žuvis, bet augino ir krevetes. Keli absolventai dirba technologais įmonėje Local Ocean ir ši įmonė sėkmingai tiekia bliškesias krevetes į prekybos centrus. Keli studentai tapo vienais geriausių specialistų Europoje auginant krevetes. Pas mus kiekvieną pusmetį apsilanko 500-600 moksleivių įvairių klasių. Mes įgyvenam tokią programą užauginti Europos Sąjungoje. Pagal šitą programą pas mus lankosi 1-4, 5-8 klasių mokiniai. Būna ir vyresnių klasių mokiniai atvažiuoja savo iniciatyvą su klasių mokytojomis. Aišku, kuo vyresni mokiniai, tuo lengviau su jais kalbėti, kadangi šie mokiniai pradeda domėtis, kaip čia įstoti, kaip čia mokintis, ar sudėtinga mokintis, ar sudėtinga dirbti su žuvimis. Yra nemažai mokinių, kurie mėgsta žuvis, mėgsta jas auginti, mėgsta jas gaudyti, turi akvariumus, tai kažkiek tai mokinių bando sieti savo ateitį su akvakultūra. Galim turbūt drąsiai sakyti, kas myli vandenį, kas myli žuvis, turi studijuoti akvakultūros inžineriją. Baigus mokslą, pradėjus dirbti, tada darbas taps maloniu gyvenimo būdu. Be abejo, tada hobis yra suderinamas su darbu ir nesijaučiat, kad jūs dirbat. Turis malonų užsiėmimą. Norvegijoje ir kitose šalyse, kur labai populiari akvakultūra,
akvakultūra, žuvininkystė, šis studijų programa yra tarp populiariausių. Pavyzdžiui, Norvegijoje pagal populiarumą yra trečioji, ketvirtoji vieta. Kaip ir minėjau, Norvegijos vyriausybė nusprendė perkelti žuvų auginimą iš fjordų į uždaras sistemas, tam reikia daug specialistų. Be abejo, užsienyje dirbantis akvakultūros specialistai gali pasigirti labai dideliais atlyginimais. Mūsų studentai, kai kurie pabaigę studijas, dirba Islandijoje, Norvegijoje, ten atlyginimai nuo 7-10 tūkstančių eurų. Lietuvoje taip pat šios srities specialistų trūksta, užtat atlyginimai yra gana aukšti. Geri technologai tikrai nesiskundžia uždarbiu čia Lietuvoje. Turbūt besimokydami studentai pagal Erasmus programą gali išvažiuoti mokytis į kitas šalis. Visiems studentams yra sudaroma galimybė, bent vieną semestrą gali išvažiuoti į užsienio šalis studijuoti įvairius dalykus susijusius su akvakultūra. Taip pat mūsų studentai turi galimybę nuo pirmo kurso darbuotis mūsų akvakultūros centre. Mes jiems sudarom galimybę veisti ir auginti žuvis uždaroje sistemoje. Jiems skiriama dalis sistemos arba visa sistema ir jie yra atsakingi už tą auginamą žuvį, pamilsta tą žuvį, užaugina nuo mažyčių ikriukų iki gana didelės žuvies ir taip pasidaro jų gyvenimo būdas. Paminėjot, kad esat žvejys. Dabar sąžiningai man pasakykit, koks jūsų didžiausios pagautos žuvies ilgis ir kiek jinai svėrė? Mano didžiausias pagautas žuvis buvo ne Lietuvoje, o Alandų salyne. Esu pagavęs lydeką, kurios ilgis 1,27 m ir jinai svėrė apie 17 kg. Oho, labai didelė. Taip. Per kiek laiko suvalgėt? Ne, žuvies nevalgau. Pagautą žuvį parvežiau ir kolektyvas suvalgė, o šiaip stengiuosi paleisti visą savo sugautą žuvį. Čia bent jau Lietuvoje. Viską, ką pagaunam, mes paleidžiam. Tas pats ir varžybose. Pagaunama žuvis visą yra paleidžiama gal į vandenį. Nevalgo žuvies? Valgo restorane, valgo namuose pagamintą žmonos žuvį, bet dažniausiai tai būna pirktinė žuvis. Ne mano paties pagauta. Jums gaila? Ne tai, kad gaila, bet kai pagauni žuvį, tai automatiškai ir paleidi. Negalvoji, kad ją reikėtų parsivežti iš namo, apsikepti ir išsirūkyti. Kažkaip tai jau yra įprasta, kad žuvis turi būti paruošta tam. Nes uždrosi sistemose mes galim žuvį palaikyti kelias dienas prieš ją atiduodant perdirbti. Tai ta žuvis įgauna geresnį skonį, pasišalina dumblo kvapas, tada pagaminta žuvis yra žymiai skanesnė. Pagauta žuvis irgi skani, viskas su ja gerai, bet tam reikia ir laiko, kad ją paruošti. O aš manau, kad jums gaila. Savo užaugintą žuvies taip gaila, mes, kaip sakom, savo užaugintų vaikų nevalgom, pačių pagautą žuvį stengiamės irgi paleisti, kad nesumažėtų žuvų ištekliai tam tenkinį arba upė, kur mes gaudom. Ačiū labai Jums už pokalbį ir ačiū už tai, kad sutiko dalyvauti laidoje ir pasidalinot akvakultūros centre vykdomą mokslinę veiklą. Buvo tikrai įdomu klausytis, kadangi dar turėjau tokią galimybę apžiūrėti, man dvigubai įdomiau negu klausytojams, kurie pasiklausys šitą laidą. Linkiu įdomių tyrimų tokioje įdomioje mokslinėje veikloje. Klausytojams taip pat sakau ačiū, kad klausėtės laidos ir šią valandą buvot kartu. Laidą parengė ir vedė Audra Povilaitytė. Linkiu likusios gražios dienos, sudie. Mes visi esam už atvirą mokslo pasaulį. Todėl mokslo naujienoms atverkime langus, kad sužinotume, kodėl mes gyvenam ilgiau ir prasmingiau, valgom sveikiau, mastom pozityviau, miegam ramiau ir mūsų širdys plaka ritmingiau. Laida Mokslo langai. Laidą iš dalies finansuoja spaudos.